Laidą pristato trys nauji Nokia N serijos telefonai, kuriuose telpa dar daugiau aukštos kokybės muzikos įrašų. Sveiki, jūs žiūrite skaitmeninio gyvenimo būdo žurnalą BT+. Su jumis sveikinuosi aš Ernestas Janušas. Štai ką mūsų laidos komanda paruošė jums šiam artėjančiam pusvalandžiui. Ar galima mobiliojo telefonu nufilmuoti filmą? Ta ir bandysime daryti, išgirsite naudingų patarimų. Jei kompiuteryje turite daug nuotraukų, sužinokite, kur internete jas sudėti, kad patogiai matytų visi draugai. Mobiliojo ryšio telefonas šiandien gali daug. Viena iš tokių neseniai atrastų galimybių yra filmavimas, filmų kūrimas. Šiandien temoje pasakojame jums, kaip su savo kišenėje esančiu mobiliojo telefonu galite susukti ir parodyti filmą. Ar norite tapti lietuviškuoju Stevenu Spielbergu? Net jei jūsų ambicijos nėra tokios didelės, tikriausiai bent kartą esate pagalvoję apie tai, kaip prašmatnu būtų nufilmuoti savo filmą. Naujausios technologijos tai leidžia padaryti be jokių brangių kamerų, rimtų apšvietimų ar kitų daug kainuojančių dalykų. Tam reikalui jums užteks mobiliojo telefono. Netikite ir sakote, kad tai neįmanoma? Tuomet susipažinkite su jaunuoju režisieriumi Tadu Vidmantu, kuris savo mobiliuoju jau yra susukęs ne vieną puikiai įvertintą filmuką. Naujausioje ištraukas, kaip tik dabar ir matote. Aš kvėpuoju, tu čia nerėk ant manęs! Paklauskime Tado, kogi reikia norintiems mobiliakų sukurti savo kiną. Visų pirma, tai reikia mobilaus telefono gero, kuris gali taip daryti. Ir reikia neblogo kompo, kuris paveštų tuos failus, nes jie yra nauji ir pakankamai daug resursų reikalaujantis. Tai dviejų dalykų. Ir, aišku, kūrybos ir smegenų. Svarbiausia dalykai lyg ir aiškus. Tačiau kokio reikia telefono, jei norite nufilmuoti tokį filmą, kurį būtų galima maloniai žiūrėti, nesinervinant dėl didelių taškų? Visų pirma, jis turi filmuoti 30 kadrų per sekundę. Jo turi būti raiška didesnė už įprastų telefonų, tai VGA ir neblogas garsas, aišku. Turite filmavimui tinkantį telefoną, kompiuterį su visa reikalinga programinė įranga. Klausimas, nuo ko reikėtų pradėti? Visų pirma, tai reikia pasirašyti scenarijų, tokį, kuriuo tikėtum pats ir manai, kad būtų įdomu žiūrėti tokį filmą. Ir susirasti aktorius, susirasti vietą filmavimui. Na, žodžiu, čia yra tas vadinamas prodiuserinis darbas, kuris yra pats bjauriausias. Bet kai jis yra nudirbtas, labai smagu pradėti filmuoti. Ir paskui, aišku, eina tas montavimas ir visa kita. Ar įsivaizduojate mobiliojo telefonu nufilmuotą dramą? Arba, pavyzdžiui, kokią nors muilo operą? Tikriausiai tai padaryti būtų nelengva, todėl mobiliai režisieriai dažniausiai filmuoja trumpus, juokingus filmukus, kurie yra lengviausiai suprantami. Tačiau, pasak mūsų pašnekovo, svarbiausia šiame procese – kūrybiškumas. Jei turėsite gerą idėją, kuri žiūrovą pajėgs išlaikyti prie ekrano, galite filmuoti nors ir Santa Barbara. Neretai atsitinka taip, kad geros idėjos lieka neįgyvendintos dėl pinigų stygiaus. Juk yra krūva papildomų dalykų, kuriais reikia pasirūpinti. Tačiau Tado teigimu, kūrybiškai mąstant, mobiliakų filmą susukti galite ir nežarstydami į šonus tūkstančių. Biudžetas tokiam filmui neturi būti didelis. Mano šitas paskutinis, pirmas ir paskutinis filmas, kurį filmavau telefonu, tai kainavo man 400 litų. Tai čia su viskuo jau čia viskas buvo. Bet, manau, galima išsisukti ir daug pigiau, ir brangiau, ir čia priklauso nuo išradingumo. Kiek ir kas tau sutinka daryti ką nors uždyką, dėl savireklamos tikslų ir ką reikia pirkti. Čia priklauso nuo to, kaip tu išsisuksi. Kaip matote, jei norite telefonu susukti savo filmą, kliučių yra ne taip jau ir daug. Te reikia gero telefono, kompiuterio ir svarbiausia didelio noro bei rimtos idėjos. Linkime jums kūrybinės sėkmės.
Niekas šiais laikais nefotografuoja. Tačiau ką daryti su skaitmeninėmis nuotraukomis? Galima jas surušiuoti, sumažinti, apversti, retušuoti, pridėti efektus, pervadinti, išsispausdinti ir dar daugiau. O kokias programas nuotraukoms peržiūrėti ir redaguoti naudoja profesionalus fotografas Tomas Černiševas? Paprasčiausia, kokia būna kompiuteriai. Jeigu Windows'ose, tai preview tas paprasčiausias. O jeigu, tarkim, Mac'e irgi yra ten kažkoks preview, tas elementariausias, instaliuotas. Redagavim profesionalių kažkokių reikia. Photoshop'as, dabar pats naujausias CS3. Bet yra specialios programos, kur, pavyzdžiui, Nikonas, fotografuojant su Nikonu, Nikonas rekomenduoja naudoti jų tą specialią programą, kuri tinka būtent pagal spalvų paletę, pagal kitus parametrus būtent Nikonui. Adobe Photoshop yra galinga ir solidi programa grafikos kūrimo profesionalams. ACDC yra sparčiausia ir galingiausia paveikslėlių peržiūros programa Windows sistemai. Taip, viena populiariausia tokio tipo programa. Išmokti dirbti su šiomis programomis nėra lengva, o gal ir visai nebūtina. Tad mums, mėgėjams, chaosą kompiuteryje veikti ir mėgautis darbu su nuotraukomis gali padėti visiškai nemokamos, tačiau labai patogios programėlės. Čia galima paminėti InfoView, Power Albums, Preclick, Fastone Image Viewer, XNView ir dar daugybę kitų. Tačiau daugiausia mūsų aplodismento susilaukia programa Picasa. Picasa – tai programinė įranga, kuri padeda jums savo kompiuteryje greitai rasti ir redaguoti nuotraukas bei dalintis jomis. Kaip susidoroti su dideliu kiekiu nuotraukų? Labai daug fotografuoju, bet jeigu lyginant ten su paprastu eiliniu žmogeliu, tai aš, mano, aišku, mano darbas toks, bet išeina tų kadrų per dieną labai daug ir, aišku, tie archyvai, ypač darbiniai archyvai, kurie, nu, mano darbiniai kito žmogaus gali būti kasdienybė, irgi kiekvieną dieną tu sukuri folderį ir ten padedi kažkiek tų nuotraukų, kurias tu nufotografavai tą dieną ir čia ne vien foto liečia ir video irgi taip pat, nes dabar tas video irgi išpopuliarėjo, lygiai taip pat su mulinė gali ir video daryti. Iš esmės reikėtų kas mėnesį, jeigu tai yra galimybė, arba kas metus daryti visą savo archyvą peržiūrą ir tada jau dar didesnės atrankos ir tiesiog trinimo to, kad kas tau nepatinka ar kas tiesiog neatneš naudos. Nu tai labai lengvai išsprendžiama problema, tu perki kietą į diską, kuris dabar jau galėjo 320 GB nusipirkti už pakankamai prieinamą kainą. Ir mėgėjų, tai aš manau, yra per akis. Jis ten kainuoja sąlyginai mažai. Ir su ten mėgėjų 320 GB, nu aš manau, fotografuojant su vidutinės klasės mailinė, tarkim, kuri turi ten 10 milijonų pikselių, ir nepakankamai intensyviai, kad ir intensyviai mėgėjų, man atrodo, metam, tai yra va tiek. Skaitmeninė fotografija iš dalies sugadino fotografiją, nes ji neįpareigoja žmogus mąstyti. Ji tiesiog spaudė ir tu nepatinka, tu ištirini. Iš vienos pusės tai yra gerai, nes tu gali pamatyti, ką tu turi ir galbūt, jeigu tu blogai sukomponavai vaizdą arba tau nepatiko šviesa arba šešėlį, tai tu gali tiesiog perfotografuoti taip, kaip tau patinka, bet iš kitos pusės tai blogai. Atbunki žmogus tiesiog. Reikia pagalvoti, kam tu spaudi tą mygtuką ir tu kiek jų nebus. Pirma, aš tai esu už tai, kad prieš paspausdamas mygtuką tu turi pagalvoti. Ar ta nuotrauka ką nors sakys visų pirma tau, pačiam? Ar paskui jau pagalvoti, ar jis sakys kam nors kitam? Ir apskritai, kodėl tu spaudi tą mygtuką būtent tada? Jeigu pa žmogų galvoja atsirastų šitas saugiklis, tai jis tikrai mažiau fotografuotų. Tikiu, kad jūs turite gražių nuotraukų, kurias mielai pademonstruotumėte ir kitiems. Kaip tai padaryti? Savo tai aš savo turiu puslapį ir gal ir susikūriu jį dėl to, kad savo patinka šias nuotraukas ten kaip ir tokį asmeninį archyvą turėti. O jei neturite savo asmeninio tinklalapio, galite publikuoti savo nuotraukas tam skirtose internetinėse svetainėse. Flickr, Fotki, Fotopic, MyPhotoAlbum, MyOpera, Picasa Web, jūsų paslaugom. Besibaigiant balandžio mėnesiui, laimėkite gerą prizą. Muzikinis telefonas Nokia 5300. Kompaktiškas aparatas, kuri tikrai gera paimti į rankas. Juo valdysite ir klausysite savo muziką. Čia yra speciali tam skirti klavišai. Stereo FM radio imtuvas, gera fotokamera. Laimėkite Nokia 5300, teisingai atsakė į šį klausimą. Kaip lietuviškai vadinamas wallpaperis?
Atsakymo variantai. Pirmas – darbas telefonas, antras – užstalės daina, trečias – baro kėdė. Atsakymo laukiame jau dabar. Siųskite SMS'us numeriu 1349. Žinutę, pradėkite raidėmis NK ir nurodykite teisingo atsakymo varianto numerį. 1, 2 ar 3. Pranešimo kaina – 2 litai. Vienas iš teisingai atsakiusių gaus Nokia 5300. Interneto svetainės šiandien parinktos jums ypatingai geros. Jos bus rubrikoje tinkle, kuri čia laidoje po reklamos. Besibaigiant balandžio mėnesiui, laimėkite gerą prizą. Muzikinis telefonas Nokia 5300. Kompaktiškas aparatas, kuri tikrai gera paimti į rankas. Juo valdysite ir klausysite savo muziką. Čia yra speciali tam skirti klavišai. Stereo FM radio imtuvas, gera fotokamera. Laimėkite Nokia 5300, teisingai atsakė į šį klausimą. Kaip lietuviškai vadinamas wallpaperis? Atsakymo variantai. Pirmas – darbas telefonas, antras – užstalės daina, trečias – baro kėdė. Atsakymo laukiame jau dabar. Siųskite SMS'us numeriu 1349. Žinutę, pradėkite raidėmis NK ir nurodykite teisingo atsakymo varianto numerį. 1, 2 ar 3. Pranešimo kaina – 2 litai. Vienas iš teisingai atsakiusių gaus Nokia 5300. Kokia bus pirmoji interneto vieta, į kurią kartu nukeliausime šiandien? Puslapis www.thepixy.com. Labai įdomus projektas. Tai yra tiesiog orų prognozė. Tačiau su tam tikrais niuansais. Niuansas yra mergina, kuri apsirengia pagal orą esantį tuo metu, toje šalyje ir tame mieste, kur jūs ieškote. Tarkim, pažiūrėkim. Laidos filmavimo metu Lietuvoje, Vilniuje, mergina turėjo apsirengti štai taip, su lietsargiu, pagal temperatūrą jau yra lietpaltės, o katinas, kodėl čia yra, aš neįsivaizduoju. Įdomiausia yra tai, kad modulį iš šios svetainės nuorodą jūs galite integruoti į savo kuriamą puslapį. Ir ten matysite tą merginą apsirengusią būtent pagal jūsų tos dienos ir to miesto orą. Veikiant įvairius dalykus internete, kartais nutinka taip, kad jums siūloma atidaryti vieną ar kitą failą arba elektroniniu paštu gaunate kokį atačmentą, kuriame yra prisegtas failas, kurio galūnės jūsų kompiuterė esančios programos nepažįsta. Jums reikia sužinoti, kuo galima atidaryti tą failą. Šis svetainė padės ryškiai, aiškiai ir paprastai. Yra paieškos laiškelis ir tarkime, kad jūs gavote failą su galūne PSD, ar ne? Yra tokie. Prašau, rasta image files. Įprastas failas ir iš karto jums parašo, su kokiomis programomis galima atidaryti PSD failą. Savaime suprantama, kad Adobe Photoshop'as geriausiai juos valgo. Fileinfo.net. Šios ir visų kitų svetainių nuorodos rasite mūsų interneto puslapyje www.biteplius.lt/tv. Noriu jums pasiūlyti ypatingai įdomų amerikiečių fotomenininko projektą. Krisas Jordanas rengia parodas nuolat. Čia yra jo parodų mažytis atspindys internete. Temos yra tokios, tarkim, amerikiečių masinis vartojimas, kuriuo pamažu ir vis labiau užsikrečiame ir mes. Tarkime, jis bando pavaizduoti tą vartojimą grafiškai. Tarkim, taip atrodytų danguje 10 tūkstančių pėdsakų nuo skrydžių, nuo lėktuvų skrydžių, kurie vyksta Jungtinių Amerikos valstijų dangaus erdvėje kasdieną. Štai čia prizūmintas, štai čia dar detalesnis vaizdas, ar ne? Kaip jūs įsivaizduojate, kas yra šis pilkas vaizdas? Čia yra daugiau nei 400 tūkstančių mobilio ryšio telefonų, kurie Amerikoje išmetami kiekvieną dieną. Čia stambesnis vaizdas, čia dar stambesnis. Puikus puslapis, daug gražių, didelių ir geros kokybės nuotraukų. Smagus lietuviškas saitas. Vyrukas vardu Eimantas piešia savo komiksus. Tai jis daro praktiškai kiekvieną dieną, komiksų jau yra nemažai. Jos galima žiūrėti, skaityti ir be jokios abejonės komentuoti. Na, tarkim, šios dienos komiksas, eikime atgal, eikime dar atgal. O komiksai yra apie firmos gyvenimą, tiksliau apie IT skyrių. Pažiūrėkite, visai smagus reikalas. Itopija.lt.
Mūsų planetoje yra daug neįprastų vietų nakviniai. Neįprastų viešbučių Unusual Hotels of the World. Šioje svetainėje rasite, na gal ne juos visus, bent jau nemažai tikrai. Reikia išsirinkti pagal regioną, na tarkime, eikime į Indiją. Kodėlgi ne? Ir štai vienam Indijos regione yra daug 4 neįprastus viešbučius. 2 iš jų iš pirmos nuotraukos matosi, kad neprasti. Vienas iš jų yra Media, vadinasi Green Magic Nature Resort, o kitas iš jų yra traukinio vagone. Tokių viešbučių čia yra 10. Interneto puslapio apžvalgą pabaikime 100 metų senumo fotoblogų. Ne, pagalvokite, kad man susimaišė protas. Toks projektas yra. Tiesiog žmonės kiekvieną dieną paustina, tarsi rašydami naują blogą, lyg kažkas vyksta dabar, 100, na ir truputėlį mažiau metų senumo nuotraukas. Čia yra balandžio 20 įrašas. Čia yra taip pat balandžio 20, New York'as 1908 metai, Yale universitetas 13 metai, taip pat New York'o Penn Station. Ir viskas eina ir nuotraukų čia yra ištisa krūva. Pažiūrėkite, kaip dar atsidarysime. Ir prie kiekvienos iš jų yra aprašymai, komentarai, diskusijos, žodžiu, įdomus projektas. Jo nuorodą ir visų kitų laidoje pristatytų interneto svetainių linkus rasite mūsų saite www.bideplus.lt/tv. Mobilio interneto rubrika mūsų laidoje. Artėja vasara kelionių metas. Kelionių metu patogu pasidomėti, kokiegi orai bus artimiausių metu. Čia jums padės mobilio interneto portalas Weather Online. Jame rasite gausybę informacijos apie orus visose pasaulio šalyse. Surinkite pageidavimą miestą ir gausite prognozę kitai dienai ir net 4 ar 5 dienom į priekį. Įsivaizduokite, kas būtų, jei rojus ir pragaras egzistuotų tiesiog čia, šalia mūsų. Kaip manote, kaip visa tai turėtų atrodyti? Bendrovės Metropolis Software manimu, rojus ir pragaras egzistuotų korporacijų pavidalu. Būtent tokias savo fantazijas šie vyrukai nusprendė perteikti netrukus debituosiančiame žaidime Infernal. Pagrindinis naujosios trečiojo asmens šaudyklės herojus – puolęs angelas Ryanas Lennoxas. O puolė jis ne alkoholio ar laisvo elgiosio merginų liūną. O dėl to, kad ji nei šio, nei iš to, ėmė persekioti specialiai rojaus agentai. Užpuolė vyruką klube, kur jis buvo priverstas ginti šūviais. Išsivadavus iš pasalos herojų, pasikalbėti pasikviečia pragaro galva. Žinoma, velnės jam pateikė pasiūlymą, kuriam Ryanas tiesiog negali atsispirti ir jam tenka kilti į žygį prieš savo buvusius darbdavius. Žaisdami pamatysite, kad rojus netoks jau blizgantis, kaip atrodo, o jo angelai pasirodo yra įsivėlę į nepačių švariausius darbelius. Žaidimo valdymas standartinis, naudosite rodyklių klavišais, šaudysite pele. Infernal lygiai gana linijiniai, tad daug vietos atviriems tyrinėjimams čia nesitikėkite. Priešų bus pačių įvairiausių. Teks susidurti su technologijų prikimštais, apsiaustais, apsigobusiais angelais ir kitomis mistinėmis būtybėmis. Ryanas Lennoxas juos pasitiks pistoleto, automatų bei kitų šaunamųjų ugnimi. Taip pat jis galės mėtyti šurikenus, o sveikatą atstatys siurbdamas energiją iš kritusių priešų kūnų. Dirbdamas velniui, Ryanas galės naudotis ir kitais privalumais – specialiosiomis galiomis. Pavyzdžiui, pamatęs nepraeinamas duris, jis pasitelkė savo velniškąją energiją, jas paprasčiausiai ištaškys į šipulius. Lygiai tą patį bus galima atlikti su priešo priedanga. Infernal debituos turėdamas tik režimą skirtą vienam žaidėjui. Galimybė žaisti keliese iš pradžių nebus. Pabaigoje galime pasakyti, kad projektas išties atrodo daug žadantis, ypač dėl savo siužeto bei puikios grafikos. Daug ką byloja ir faktas, kad jį leisti pasiryžo bendrovė Eidos Interactive. Skelbiame praėjusio savaitės SMS žaidimo nugalėtoje. Jam dovanojame Nokia 5300. Nugalėtoje tapo Malvina Jesienaitė. Sveikiname Malviną. Dar vienas prizas jums. Nokia 5300. Muzikinis telefonas su visų rinkinių priemonių, kokybiškai, garsiai ir gerai klausytis daug muzikos. Taip pat šio telefonu fotografuosite ir klausysitės radio programų. Laimėkite Nokia 5300. Štai jums užduotis. Kaip lietuviškai vadinamas wallpaperis? Atsakymo variantai. Pirmas – darbas telefonas, antras – užstalės daina, trečias – baro kėdė. Atsakymo laukiame jau dabar. Siųskite SMS'us numeriu 1349.
žinutę, pradėkite raidėmis NK ir nurodykite teisingo atsakymo varianto numerį. 1, 2 ar 3. Pranešimo kaina – 2 litai. Vienas iš teisingai atsakiusių gaus Nokia 5300. Norėčiau visiems jums priminti, kad rubrikoje tinkle matytos interneto nuorodos yra sudėtos į mūsų puslapį. Jo adresas yra toks – www.biteplius.lt/tv. Šiandien su jumis atsisveikiname, linkime gražaus savaitgalio. Iki! Laidą pristatė 3 nauji Nokia N-series telefonai, kuriuose telpa dar daugiau aukštos kokybės muzikos įrašų.